kas kitas, jei ne mes. Kada, jei ne šiandien. Ir tas man suteikia ne baimę, o stiprybę ir ryštą, nes matau, kad ne vienas kovoja. Laukia nemažiau uždavinių, kurie gali pareikalauti ir mano gyvybės. Bet dėl tėvynės laisvės man nebaisu. Tik paskutinė gyvybės atidavimo akimirka noriu būti su ginklu rankoje ir kautynių padėti. Geriausias draugas tai jo yra šautuvas. Mašinka, mano mašinka. Jei nebūtum tu veikus, savo mirtį mačiau tikrai. Iš vienos pusės supranti jo kovą, iš kitos pusės supranti, kaip tai yra žiauru. Tai kovai jis ruošęs. Jisai tampa partizanu. Juozas Paliūnas, jo vadovavimo pradžia, susijusiu jo drąsa, narsa, iniciatyva. Jo mylimoji nuo tos akimirkos yra Lietuva, jo pirmoji žmona yra Lietuva. Juozas Paliūnas rytas. Partizanas. Su didžiausiu pasišventimu aukojausi tėvynį. Jos išlaisvinimu. Greitai kinuose.